Gatvėje praeivių prašome pasidalinti būdais, kaip rūpinasi vaikų saugumu internete. Nu, aš gal akcentuočiau, kad iš tikrųjų vaikai neįtų į tam tikrus tinklapius, vat kas yra aktualiausia. Be abejo, sakau, naudokitės, naudok tuos puslapius žaidimus, kurie skirti tavo amžiaus vaikui. Manau, kad vaikas turėtų suprasti, kas jam leidžiama internete ir kokios interneto svetainės yra jo svetainės ir kur kol kas jam nereikėtų lysti. Naršyti puslapius skirtis vaikams? Nu, aš skaitau, reikia priežiūros. Reikia žiūrėti, kur vaikas landžioja, kur iš tikrųjų reikia visą laiką priežiūros ir tiek. Nu, truputį mes žiūrim, paskui žaisim. Manyčiau, pirmiausia, vaikai turėtų nebijoti paklausti tėvų, ypač jeigu mato neįprastą vaizdą ekrane. Ir tas ryšys tarp vaikų ir tėvų būtų turbūt pats svarbiausias dalykas. O šiaip ir tėvų pagalba vaikui, jeigu jau duodi vaikui kompiuterį ir leidi naršyti internetu, tai turbūt suaugę turėtų paaiškinti, kas yra svarbu ir kada jis turėtų sustoti ir ateitų paklausti tėvų. Kalbam apie tai, kalbam su seneliu. Bet mes be priežiūros nelabai paliekam, ta prasme, kai žaidžia vis tiek šalia būnam. Mano vaikas jau didelis ir jis jau supranta, kad žaidimai jau nėra gerai. Nes tu virusų pila, dar ir mane pamoko, mama sako, žiūrėk, prisiveis visokių negerų dalykų. Aš užsisakiau paslaugą apsaugos interneto ir tai, manau, taip, tą turėtų visi padaryti. Nu, niekam svetimam nesakyt savo kodų. Kompiuteris turi būti saugus. Tai antivirusinė, naujausi atnaujinimai. Antras dalykas, elektroninį paštą naudoti tik tai saugų. Nežaisti su, va čia naujas kažkoks įdomus, tai klasikinį, gmailą, lietuvišką vieną iš servisų naudos kokį nors inbox.lt. Trečias dalykas, slaptažodžiai. Kiekvienai paslaugai slaptažodis turi būti unikalus. Nuo pat mažumės pratinam, kad jeigu nori bendrauti internetu, kad pirmą pasakytų tėveliams, su kuo nori pabendrauti ar susirašinėti. Manau, kad tai irgi turėtų tėvai paaiškinti, kad vis dėlto, net jeigu atrodo, kad nieko negali nutikti, yra žmonių, kurie turi nelabai gerų ketinimų ir, sakykime, gali panaudoti fiktyviai anketai, paimti vardą, pavardę ir nuotrauką ir taip toliau. Tie pavojai turėtų būti paaiškinti vaikui su, aišku, su priežastim, kodėl. Nes jeigu pasakai negalima ir viskas, kodėl negalima, gal ir galima. Nuo pirmųjų projektų patyčių mokykloje, kai nuskambėjo būtent tie projektai patyčių, tai ir išaiškėjo būtent, kad reikėtų saugoti savo duomenis, nuotraukas. Oi, tai čia už savaime suprantama vieša erdvė, jeigu dedi savo nuotrauką, tai jau žinai, kad ką darai. Pagrindinis dalykas su jaunimu, labiau su paaugliais, na, erotikos nesintinėkit bent jau atvirai. Jeigu jau ten norit kažkam kažką parodyti, nu, tai parodykit iš savo mobilaus telefono, nes viską, ką jūs siunčiat, visą tai atsiranda internete, o kas yra internete, tas niekad neišsitrina. Specialistai dar rekomenduoja kompiuteryje vaikui sukurti atskirą paskyrą be administratoriaus teisių ir įdiegti apsauginę tėvų priežiūros programą, kurią galima atsisiųsti internetu. Visokie būdai galime įduoti. Leistini, žinoma. Neagresyviai, apriboti, gal labiau sportų užsiminėti, gal labiau su draugais į gatvę, gal išėti palakstyti, kiemą kamuolį paspardyti. Pastebėta, kad vaikai mobiliojo telefono, planšetės ar kompiuterio dažniausiai griebėsi, neturėdami ką veikti.